1959 metais pastatytas viešbutis naujam gyvenimui buvo prikeltas 2004-aisiais, o nuo šiol lankytojus pasitiks dar labiau atnaujintas. Atidarymo renginyje dalyvavęs savivaldybės meras Ričardas Malinauskas pasidžiaugė, kad Druskininkuose investuojantys verslininkai stengiasi patenkinti šiuolaikinių klientų lūkesčius ir neišsigąsta laikmečio iššūkių. Šiandien kaip tik tai grįždamas iš Briuselio pabandžiau paskaičiuoti, prieš kiekgi mes metų buvom atidaryme po renovacijos, kada šitas viešbutis tikrai pasikeitė kardinaliai ir atrodo, kad suskaičiavau tiksliai prieš 9 metus. Na, džiugu, kad verslininkai, kurie investuoja Druskininkuose, jie neapsistoja ant to rezultato, kurie pasiekė, sakykime, pirminėme etape ir praėjus 9 metams šis puikus viešbutis atgyja iš naujo. Ir manau, kad Druskininkų klientai tikrai nusipelnė vis naujų erdvių arba atnaujintų erdvių. Ir aš manau, kad Druskininkų viešbutis būtent ta erdvė, kuri atsinaujino kapitaliai visomis prasmėmis ir netgi turiniu, kiek teko girdėti. Kaip atidarymo vakarą sakė bendrovės Grand Spa Lietuva generalinis direktorius Vladimiras Ščiupakovas, svečiai dabar akivaizdžiai pasikeitusi viešbučio interjerą. Visiškai kitokį. Visiškai nauja, nes keitėme tiek baldus, tiek aplinką, sienas, grindis, absoliučiai viską. Restoraną, kambarius ir taip toliau. Į ką buvo akcentuojamas pagrindinis dėmesys? Į žmonių patogumą. Turi būti šiuolaikiški, ergonomiški baldai, poilsis, kad būtų geras ir tvarkingas. Interjerą viešbučiui kūrė jaunos architektės Ieva Mažetytė ir Živilė Juraitė. Jų pastebėjimų sėkmingam darbui labai svarbu buvo užsakovų ir jų bendra viešbučio vizija bei pasitikėjimas. Kūrybinis rezultatas akivaizdus, viešbutis įgavo ir naują veidą ir išlaikė svečiams patikusią dvasią. Svečiai ir Druskininkuose gyvenantys žmonės jau pamėgo jaukų viešbučio Druskininkai restoraną, kurio interjero detalėse atsispindi pasakos Eglė Žalčių karalienė motyvai. Šioje erdvėje atidarymo dieną jaukiai skambėjo arfos muzika, atliekama tarptautinių konkursų laureatės nusipelniusios Rusijos Vokietijos artistės Alisos Klen.